Vėl, vėl, vėl. Lietuvis iš karto primena, kad jį namus grįžau. O, čia lietuvis taip dažnai kažkaip nelydavo. Nu va, mūsų marškinėliai bus brandiniai. 5-11, kuriuos turėsim visą komandą. Taip pat visą komandą turėsim bendrus ir šortus. Ir kepuraitės. Tai dabar truputį pasidėliau maketą, tai maždaug kažkas tokiai. Taip jo atrodys mūsų galutiniai marškinėliai. Daugiau čia nelabai kas turėtų keistis. Tai jau reikės rytoj, gal net šiandien, bet turbūt kad rytoj arba pirmadienį priduoti spaudai. Kadangi keliausim keturiese, tai faktas visi turėsim ir skirtingesnių rūbų. Tai iš tiesų logotipai bus tik tais ant marškinėlių. Na ir žinoma, ant automobilių. Bėda ta, kad pasimatavom, visų dydis yra M. Tai kai visi bus marškinėliai M ir visi vienodi, tai jaučiu tarpusavį galim susipainioti rūbais. Reikės kažkaip pasižymėti Aurimo su markeriu. Galas dar kietai atrodo. Jo. Ai, tiesa. Aš tai kažkaip dvėjojau, bet visgi nusprendėm leisti ir šį kartą per šmutkę irgi merčą. Tik dabar truputį taip fainiau atrodys. Nežinau, ar fainiau, bet dar niekas nėra patvirtinta, niekas nėra išleista, bet manau, poros dienų bėgė jau kaip ir pasitvirtinsim ir Darius jau apsims visais reikalais. Nu, turbūt, kad marškinėliai atrodys taip. You go, brothers. Darius norėjo papriešti tą go. Visai neblogai atrodo. Ir pradžiai, kadangi planas buvo nuo Belgrado iki Nordkapo, tai ta linija buvo tiesi, tokia kaip maršrutinė linija Belgrad, Nordkap. Bet sakau, kadangi mes Balkanuose, nu tai jo, sako, Balkanuose jūs ten važinėsit belia kaip, žodžiu, daug zigzagų, tai nusprendė tokį va zigzaginą padaryti. Balkans, Hugo Brothers, manau visai nieko, toksai universalus. Parinksim dar keletą spalvelių. Tai bus tiek džemperių, tiek marškinėlių, nežinau, gal ir daugiau atributikos, kol kas dar nesitarim. Ai, va, ką turbūt pasimsiu į kelionę. Čia man obolys padovanojo Wim Hofo knygą, kas man čia atrodo įdomiausia, tai ta būtent šalčio terapija, kur jisai praktikuoja ir tu gali ten ledu plaukti, vaikščioti, bet žiūriu, kad jisai ir turi va kvepavimo technikų ir minčių koncentracijos ir kitų dalykų, kur galima labai savo kūną sukontroliuoti, ištreniruoti ir net pritaikyti prie ekstremalių išgyvenimo sąlygų. Aš pats asmeniškai, kai prieš 3 ar 4 metus plaukiau 25 metrus ekete, tai mano vienintelis treniravimasis tai rungčiai, tom varžybom, tai buvo tiesiog aš pusę metų kiekvieną dieną, vis taip kasdieną, kas antrą po šaltų dušų lysdavau. Tai tas truputį padėjo, faktas, bet vis tiek, kai išlipau iš eketės, tai buvau visą sustingęs, sulėdijęs, žodžiu, kūną ten bandai atstatyti ir kai tik iššokau į vandenį, man iš karto toksai tink išgyvenimo instinktas ir ten kapanojausi, tai iš tiesų laikas mano plaukimo 25 metrus nebuvo greitas. Tai va būtent Wim Hofas irgi apie šitą dalyką visą pasakoja, va visokios šalčio procedūros pradedantiesiems ir kiti reikalai, kur labai gali save ištreniruoti va būtent tokiems dalykams, kas dažniausiai vyksta per kvepavimą. Tai pasimsiu į kelionę, nežinau kaip seksis perskaityt. Jeigu per 2 mėnesius vis atrasdamas laisvo laiko perskaitysiu, tai bus super. Dabar sakė, obolys jam yra ir nuolaidėlė. Pakūrė nuolaidos kodą. Aurimas 10 pigiau. Pridėsiu apačioje vlogo prašymę. Ir galėsite su 10% nuolaidėlę pigiau gauti šitą knygutį iš obolio. Na ir obolio leidykla sakė, aš galiu padovanoti porą knygelių savo sekėjams, tai gal padarom taip. Tuomet konkursėlio sąlygos būtų labai paprastos, paprenumeruokit kanalą ir tiesiog parašykite po šito vlogo komentarą, kodėl jums reikėtų šitos knygos ir
kuris iš šių punktų jums atrodo įdomiausias. Tai minčių koncentracija, kvėpavimas ar šalčio terapija. Nu ir tada burtų keliu išrinksim laimėtoją. Aš su jumis susisieksiu, arba jūs su manim, ir atsiųsim knygelės. Pasiruošimas kaip ir juda į pabaigą, tai rytoj dar reikės arba pirmąjį jau sėsti prie bilietų pirkimo nuspręsti, kuriom datom perkam, kiek bagažo įmam registruoto, kiek neregistruoto, nu neregistruotas faktas 8 kg turbūt kiekvienam asmeniui, registruotas dažniausiai būna tarp 20 ir 23 kg, gal vieną tokį ir pasimsim siuntinuką, kad dėl viso pikto kiekvienam žmogui įsimest kažką į. O visą kitą atsisiūsim per siūsk pigiau tiesiai į Serbiją, tai mes taip išlošim ir laik, nu, tarpsime, visų patogumų mes išlošim ir daugiau kilogramų galėsim atsisiųsti, ko mums reikia kelioniai, atostogom. Ir tada jau prasidės tokie individualūs, asmeniniai dalykai, tai ten kameros, baterijos, kažkokie tokie menkniekiai, nemenkniekiai, žodžiu, jau asmeniniai labiau dalykai. Tai čia šitą aš jau visiškai hebrytinę reguliuoju, sakau, jūs patys susirinksit, atsirinksit. Rūbų taip pat įsimesit, kiek jums reikia, bet kadangi ten šilta, dar mažai kritulių, tai irgi tas kiekvieno žmogaus, kiekvieno komandos nario, tas rūbų bagažėlis irgi bus nedidukas, aš įsivaizduoju, plus mes bahūrai, tai automatiškai mažiau tų rūbų, ne moteris. Lagaminų neimsim didžiulių, nors gal čia aš tik taip šneku iš savo perspektyvos, aš nežinau, kiek Renaldas, Ignas ir Rytis ims tų rūbų. Ir kelioniai puoš mane skribelatį iš Čilės. By the way, about the cards, I just get back in Strasbourg now. Do you still need them or will you buy them online? No, ask a Baptist from Paris. Yeah. He bought me. Did he manage to send you the card or? No, he bought me for me orange because he said that right now it's not available to buy free cards just from office. From yeah, the. It's closed. Yeah, it's closed. So he found the orange. So it's like 35 gigabytes and it costs 30 euros. Or 40 euros. 40 it's euros. It's a little bit more expensive, right? The free. I don't remember, it was something like. Three was 25 gigabytes and cost 20 euros. And. Okay. And orange is 35 and cost 40 euros. Okay, cool, man. Say hi to my followers. Hey, man. What's up? Yeah. Nu, visi linkėjimai nuo Viljamo, mano bičiulis nuo pat Norvegijos kelionės, tai sakė, tik tais prieš savaitę laiko paleido laukę visokius barus, terasas atidarė, tik tais terasas prieš savaitę laiko, ir dar prieš savaitę laiko jie galėjo nuo savo namų nutolti tik tais 10 km. Toksai pas juos karantinas, o dabar jau sako, galime iki 9 valandos vakaro būti lauke, o paskui jau turi grįžti namo. Tai dar sliginai intensyvus karantinas Prancūzijai. Nu, sakau, pas mus tai kaip ir visai okei. Okay. Nes pas juos dar net ir dabar reikia visur sukaukiam ir laukia ir viduj. Nu, sakau, kaip čiliai, jo, sako. Ir kadangi sulaužiau trikojį, tai žiūrėjau, kur gauti man trikojį. Ką žinau, vienur užsakymai labai ilgi, tai radau fototechniką LT. Ne, net ne čia. Radau foto, man atrodos. Kaina visur tarp apie 100 euriukų, bet atsiuntimas visur iki birželio 3 dienos, tai jau manęs nebus čionais. Jo, tai buvo foto, radau tą patį trikojuko už 8,8. Šiaip normaliai, 1,35 m, kas man pilnai užtenka. Viršui matosi yra pleitas, tai vadinasi galėsiu iš karto įstatyti fotiką su veržlė ir viskas. Tai tikėkime čia greitai atsiūs. Svarbiausia, kad dydis supakuotas yra 32 cm, tai truputį didesnis nei mano nas buvo trikojis, tiesiog jisai sulūžo, tai nusisko tik tais viršutinę dalį. Jeigu kas šito gorilo
galvą prisisuksiu prie naujo trikojo, nes nu, šita gera galva. Va šitomis gorilo podo kojomis tai biškai nusivylęs, nors čia nice ir pro yra, tai vadinasi ne plastikas, o liumas. Nu, žodžiu, metalas, tai jau kaip ir tvirtesnis, bet vis tiek atsiranda du tokių kliurkų, kur ta koja taip gan laisvai juda ir paskui fotikas krenta arba nepasistato normaliai. Tai toksai sakyčiau, sau, bent va, galvos geras dalykas. Dabar čia dar per tą COVID irgi tos siuntos aplėtėjusios visur užstrigę, nors atrodo jau kaip ir turėjo būti įsivažiavę tie visi pristatymai, bet vis tiek dar negreitai, tai nežinau, ką čia spėsiu, ko man trūksta užsisakyti, jeigu atsakys ir atsiūs jau po laiko, tai darysim papildomą turbūt siuntą į Serbiją arba kažkur į Rumuniją. Čia tokie minusai, kai kelionę planuojasi labai ant galo ir jeigu ne viską apsiskaičiavai, ką tau reikia užsisakyti, tai va būna, kad kažko net fiziškai negali nusipirkti. Nu ir dienos pabaigai mačiau, kad laivas yra Eurovizija. Bet čia, nežinau, kažkaip iš eilės viską rodo. Man čia tą patį laivą nelabai panašu. Nes tiesiog dainos sukasi. Nes namuose iš teliko kaip ir neturiu. Ta prasme, nu pas tėvus mėgamajam yra, bet tai ten kol aš įjungsiu jį, tai... O kaip jūs galvojat, paklius? Nu, aišku, dabar jau rytoj šitas kaip vlogas įkris jau bus aišku, kas laimė Euroviziją, bet aš galvoju, lietuvių bus top 5. Turbūt viena stipriausia daina, apskritai stipriausia daina, kokią tik esame išleidę Euroviziją, manyčiau. Tai top 5 visai realu, ne, kad būtų. Nu, pažiūrėsim, kaip iš tiesų atsitiks, nes jau, kai šitą vlogą žiūrėsit, jau žinosit viską. Aš, sakykime, prognozuoju ketvirtą vietą. Matysim. Bet, va, kaip tik lietuviai. Bet jo, čia net turbūt, kad ne laivas, tiesiog sukasi kažkas ir viskas. Nes, na, nes pasižiūrėjau draugų storiuose, tai ten kaip ir dainuoja. O čia tik dainos sukasi. Arba balsavimas jau vyksta, nežinau, tuo 11. Nu, bet kokiu atveju, gero vakaro, gero sekmadienio vakaro ir pradėkite stipriai pirmadienį. Susitiksime rytoj. Jo, čiau.